Ir tu nuo to žinokit niekur nedingsi. Vytautai, Vytautai, Vytautai. Palau, paaiškysiu. Aš jau čia kalbėsiu psichologiją, vat Kaune docentė yra. Sakau, ką daryt tau klasį? Sakė, viskas, tai čia pats didžiausias pasitikėjimas yra. Tik sakė, jokių būdų, neskirt jokių būdų kažkam didesnį dėmesį. Berniukui ar mergaitė. Kiekvieną sakė, tavo žingsnį seka. Kiekvieną. Aš niekad nieko nedarau. Tau ant tiek atsitirbė. Tai čia aš nežinau, kalbų, tu kalbų gali daryt kiek nori. Tik aš blemba, sakau, Kauno šito KKI, kaip anksčiau buvo, Kauno sporto akademija. Pas mane yra ta psichologė, docentė. Aš sakau, viską įsiklausinėjau. Su mergaitėm pats didžiausias darbas. Ir ne aš prie jų kabinuosi, jo. Baigtų, Vytautai, nu ką tu čia man dabar pasakai? Ištisai nori paliesti, ištisai nori, jau kitos ir tupčioje slepiasi nuo tavęs, vengia. Nu ką tu čia dabar, nu žinai, jau... Nu, viskas aišku. Aš... Nu, matai, tu iš šono gal nematai, žinai, taip pat savęs, tai sakau aš tau, nu atrodo nekaip. Mane yra psichologija, docentė, patikrus profesionali šitą naktyvoje. Aš kiekvieną, blemba, pas mus mokslai, aš pas mane alicentija. Aš jau kiekvieną tą, aš sakau, kiekvieną žingsnį visą. Tu nei vienai panai negali parodyti, ar ta panų šis tragedija yra. Nei vienai negali dėmesio, šis tragedija parodyti. Viskas. Dabar atvažiavau iš tos išvilkėjos, pačio šoko į glėbį, nes pamačiau tą padėlį. Tai dabar dvi apsikabino pačios, aš pirmą kartą mačiau. Atėjo apsikabino. Tai ką man ją nustumti reikia? Sakys, Alija, tu skiri, o Evelina, aš spetima? Ne, pas mane jokios ribos niekad neperžengtų. Ne, yra kur treneriai, pavyzdžiui, ir su merginom prasideda. Yra, žinau, pavyzdžiui, Lietuvos, yra, ir kviečiai kambariukus, žinau, yra. Bet, nu, atsiprašau, jeigu jau man reikia... tuos merginų, aš nepagalėsiu 30 eurų sumokėti, kokius žmonės, negu imti iš savo komandų, kur prarasti pasitikėjimą, autoritetą, viskas. Jau šiandien tai... pamotas tikrai... Ne, tai Vytaut, ne apie tai kalba, čia... Čia jau kraštutinumai, supranti, tu kalbė apie kraštutinumus, yra ir kitokie dalykai, iki kraštutinumų, kur žinai dar... Čia apie kraštutį. Ne, stop, treneris gali iš jų pasinaudoti. Labai daug pasinaudoti. Labai. Tai gali, tai... Galiu pavardėjom pasakyti viskas. Labai daug. Baisiai daug. Ir pas mane, o Lietuvos rinktinėje buvo mergina U19 metų. Nu, iki 19 metų, kai žaidė. Treneris kvietėsi į kambariuką, na, kitą pirko kambariuką. Nu, į pagrindą papuolė, viskas parkoja, viso. Nu, viskas. Žinau, tu išmetys tą trenerį, bet tai kad nieko, nu jom 19 metų beveik, nu, bet ta, kad Lietuvos rinktinė, nu, per šitą lipamą karjeros laiptį, šitą visą žinau. Sakau, man nesunku, jeigu man jau reikės, tai mokės, žinau, tai atsiprašau. Taip, kad čia, o aš tikrai einu, vat ir dabar, va, 27 dieną, jeigu pavyzdė, 27 dieną čia Kaune mokymai. Reikia ir 27 dieną panevežį, kaip tik mokymai, irgi vadyba, visas ten psichologija. Taip kad pastoviai mokinuosi. Ir pastoviai šita... Teneris gali iš jų pasinaudoti. Labai daug pasinaudoti. Labai. Tai gali, tai... Galiu pavardėjom pasakyti viskas. Labai daug. Baisiai daug. Ir pas mane, o Lietuvos rinktinėje buvo mergina U19 metų, nu, iki 19 metų, kaip žaidė. Treneris kvietėsi į kambariuką, na, kitą pirko kambariuką, nu, į pagrindą papuolė, viskas parkoja, viso, nu, viskas. Žinau, tu išmetys tą trenerį, bet tai, kad nieko, viskas parkoja. Nu, jom 19 metų beveik, nu, bet kad Lietuvos rinktinėje, nu, per šitą lipamą karjeros laiptį, šitą visą žinau. Sakau, man nesunku, jeigu man jau reikės, tai mokės 30 eurų. Tai atsiprašau. Taip, kad čia, o aš tikrai einu, vat ir dabar, va, 27 dieną, jeigu pavyzdė, 27 dieną čia Kaune mokymai reikia, ir 27 dieną panevežį, kaip tik mokymai, irgi vadyba, visas ten psichologija.
Taip, kad pastoviai mokinuosi, mokinuosi, mokinuosi. Ir pastoviai šita pacientė psichologija irgi patarimų duoda, duoda, duoda. Taip, kad su mergaitėm dirbant, visko dabar pavyzdys, panėjo trenerį, metį. Nes visi nenori mergaitį. Ypatingai, kad aš vačiuos 14, 15, 16, 17 metų. Kada jos pradeda norėti vaikinų? Šio, viskas. Pasiima šitas 9, 8, 10 metų, kada mašinos lėlės rūpė, jom lėlės ir futbolo. Tai labai lengva. Baisiai lengva. O su šitom, kur pas mane, o tom vyresnėm, ta Kamėlė, ta Viktorija, šitos tragedijos. No. Nedirba, blemba, dar kažkas. Bernai rūpė, o futbolas nerūpė, o jau žiūrėsit visą čempionatą. Taip, kad čia, taip atrodo, iš šalies vienas dalykas, kad reikia pabūti toj virtuvėje. Berliukai daug lengviau. Alio. Na, na, klausau. Ai, žinau, su berliukai daug lengviau, visi treneriai metė. Marijampolė su Duba metė. Aš juos įpikau dar. Ką, sako, na, kur čia man reikalinga, sako, blemba, tik bernai rūpi. Sakau, bet 7 metus treniravai jie. 7. Tai paskui aš dar 4 pasimėjau pas save, bet paskui ten pabuvo trupučiuką. Vieną likus dabar dar pas mane, bet jinai Norvegijos. Tai bet jinai žaidžia visą laiką. 7 metų, po 7 metų visus metų,